Taigi šiandien svarbių sprendimų turi priimti ir jau dalį priėmusi vyriausybė, kalbant apie aplinkosaugą. Ir aplinkos ministerija jau yra pasiūliusi, šiek tiek pakeitusi savo siūlymą lyginant su ankstesniais, kad automobilių registracijos mokestį Lietuvoje turėtų pakeisti kasmet mokamas automobilio taršos mokestis. Negana to, jau kaip ir žiniose girdėjome, siūloma ir didinti akcizą, ypač taršiam kurui, pavyzdžiui, dizelinui. Apie šiuos pasiūlymus ir ar tikrai jie galėtų būti panacėję gerinant aplinkosauginius reikalavimus, mes kalbame su Lietuvos Žaliųjų partijos pirmininkė Ieva Budraitė. Labą dieną. Sveiki. Pone Budraitė, daug kas, iš tiesų nuomonės labai įvairios, net ir tarp tų pačių koalicijos partnerių, mes tą girdėjome ir žiniose, bet daug kas stebisi, kad iš tiesų taip gana aklai tarsi norima demonizuoti dizeliną, taip faktiškai jis yra taršesnis kuras, bet turbūt automobilis automobiliu nelygu ir gali būti senas benzinu varomas automobilis, kuris tikrai nebūtinai bus labiau ekologiškas už naują, pavyzdžiui, dizelinį variklį. Ar jūs matytumėte tą bėdą, kad taip, tam tikri skaičiavimai, formulės ir taip toliau šiek tiek galbūt nėra teisingi? Ne, aš manau, aš matau tiesą sakant visai kitą bėdą, kad šiandien šiai dienai Lietuvos politikai daro milžinišką žalą valstybės perspektyvoms vystytis darniai ateityje, nes yra manipuliuojama žmonių jausmais ir nuomonė trumpalaikėje perspektyvoje, pristatant mokestį vien tik tai kaip naštą, bet ne kaip galimybę persiorientuoti prie kitokių darnumo principų, kurie ateityje na, mums atpigins išgyvenimo galimybės, tarkim taip. Nes kol kas negirdėjau nei vieno politiko, kuris adekvačiai įvertintų klimato krizės situaciją, kurioje gyvenam, apie kurią girdim tarptautiniuose aukšto lygio susitikimuose, kuriuose yra žarstomi pažadai iš tos pačios Lietuvos vadovų lūpų, kad mes pasieksime neutralumą, ekonomikos neutralumą klimatui, bet kai ateiname prie konkrečių žingsnių, kurie iš tikrųjų realiai ir ženkliai prisidėtų prie emisijų mažinimo, kurios ir skatina klimato kaitą, mes tą ryštą prarandame ir dargi teigiame visai atvirkščius argumentus. Aš iš dalies suprantu, kodėl jūs taip konstruojate klausimą, nes iš tiesų daugam kyla klausimų, kodėl reikia mokėti kas metus, kodėl nėra didinamas tik tai akcizas, bet uždedamas ir šitas mokestis, tai aš iš principo palaikau jo įdiegimą, nors ir manau, kad visa konstrukcija mokesčio tikrai galėtų būti labiau socialiai jautri. Tai yra tiem žmonėms, kurie neturi finansinių galimybių sumokėti tą mokestį, bet turi tikrai neišvengiamą poreikį judumui važinėti tomis transporto priemonėmis. Valstybė tikrai turėtų daug jautriau iš tą situaciją žiūrėti ir sudėti tokius saugiklius, kad jiems ta našta būtų pakeliama. O kad mes esame priklausomi nuo iškastinio kuro, kuris yra baigtinis, kuris yra taršus ir kuris kainuoja mums pinigus ir ne tik monetarinė prasme, jis kainuoja mums ir gyvybių prasme. Yra netgi paskaičiuota, kad kiekvienam žmogui oro taršos žala Lietuvoje kiekvienais metais kainuoja po 1200 eurų. Tai tiek mes, tokią sumą mes ir sau, ir savo kaimynams, šeimos nariams užkrauname kiekvienais metais, vertinant, kiek mes išleidžiame gydydami oro taršos sukeltas ligas, kiek prarandame darbingų dienų, kiek galų gale kyla mirčių, nes tikrai faktai kalba ir kad priešlaikinės mirtys dėl oro taršos kietosiomis dalelėmis vyksta. Tai nors šitas pereinamasis laikotarpis iš tikrųjų yra sunkus ir tikrai labai sunku keisti savo įpročius, tą reikia daryti. Bet sutinku iš dalies, kad na, ir aplinkos ministerijos komunikacija turėtų būti taiklesnė, jautresnė, aiškesnė, nes daugelis žmonių dabar nesupranta tiesiog elementariai, kam reikalingas tas mokestis. Šiekit, negerai galbūt žurnalistams duoti asmeninius pavyzdžius, bet aš jį duosiu, aš norėčiau keisti automobilį. Renkuosi, aš suprantu ekologinius principus ir nematau absoliučiai jokios paskatos iš, tarkim, valstybės. Jūs paminėjote labai aiškę sumą, 1200 eurų per metus. Tai galėtų galbūt susidėti na 2-3 metai kompensaciją, kuri man būtų numinusuota, pavyzdžiui, automobilio kainos. Ne tik, kad pirkti elektromobilį, aš net nejaučiu jokios kuris būtų brangesnis ir infrastruktūra, mano manimu, yra neišplėtota. Net aš hibrido nejaučiu jokio
paskatinimo mane pirkti, nes jis yra brangesnis, nes infrastruktūra yra gana sudėtinga. Kai kas net kritikuoja galbūt ir pačias technologijas, kad tu gali turėti problemų su jų gedimais ir taip toliau. Tai man atrodo, kad čia, bet mes žinoma, kalbame turbūt apie naujesnių automobilių rinką. Ką jau kalbėti apie žmogų, kuriam automobilis reikalingas dideliems atstumams, erdvus, pravažus ir taip toliau. Ir jis apie jokį elektromobilį iš vis negalvotų, jis galvoja apie tai, kaip jam, pavyzdžiui, dėžės nuvežti iš kaimo, morkas nuvežti iš kaimo į artimiausią supirktuvę. Šitoje vietoje tikrai sutinku, kad, pavyzdžiui, poreikis elektromobiliams nesivysto koja kojon su, pavyzdžiui, infrastruktūros plėtra. Aš pati vairuoju šiuo metu elektromobilį ir tikrai jaučiu tai kaip problema, kad tiesiog nėra viešų krovimo prieigų pakankamo skaičiaus. Netgi tas skaičius, kuris yra... Ir tai yra brangu turbūt. Pasikrauti automobilį ne namuose turbūt irgi yra pakankamai brangu. Ir taip ir yra kitas dalykas, kai kalbame apie elektromobilius, nereikia pamiršti, kuo jie yra varomi. Elektra dar nieko nereiškia, ta elektra privalo būti pagaminta švariai, reiškia iš atsinaujinančių energijos šaltinių, o Lietuvoje toli gražu, ne visa elektra yra gaminama taip. Tai čia vienas niuansas, kurį tikrai reikia spręsti ir kurį Lietuva skatina spręsti Europos žaliasis kursas, nustatydamas labai aiškius kriterijus ir kurie sako, kad na, 5 metų bėgyje šita problema, Lietuva privalės ją spręsti, statydama daugiau stotelių, geriau veikiančių ir taip toliau. Kalbant apie prieinamumą netaršių transporto priemonių, vėlgi tikrai sutinku, kad ministerijos teikiamos paskatos jos nėra pakankamos, nes dabar galima gauti kompensaciją 2,5 eurų už dėvėto elektromobilio įsigijimą, taip pat remiama ir kitų mažiau taršių automobilių įsigijimas arba iškeitimas taršaus seno į naują. Bet problema, manau, yra ta, kad ta parama nėra diferencijuojama pagal žmogaus, kuris kreipiasi tos paramos pajamas. Nes pasiturinčiam žmogui tie 4 000, na, jis pasidžiaugs, kad juos gavo, bet jis ko gero galėtų ir be tos paramos įsigyti, priešingai negu tas žmogus, kurį minėjot, gyvenantis kaime. Tačiau, kalbant konkrečiai apie šitą mokestį, kuris šiandien buvo pristatytas, reikėtų atkreipdėmėsi, kad numatyta jo taikymui ir daug lengvatų. Tie žmonės, kurie gaus kurie gauna šiuo metu arba gaus mokesčio galiojimo metu socialinės išmokas įvairias, jiems bus taikoma 50% mokesčio lengvata. Taip pat ministerija nustačiusi, kas mano kaip žaliosios požiūrių nėra teisinga klimato krizės sprendimo akivaizdoje, bet numačiusi ir gana tokias lubas neaukštas automobilio taršos lygiui, kuris rodo, kad apie 1/3 dabar jau esančių Lietuvos rinkoje automobilių iš vis nepaklius po taikymų jo. Taip, jie nemokės. O tie, kurie turės mokėti, paskaičiuota, kad ta suma sieks iki 100 eurų. Taip, kas centras šalies vairuotojas mokėtų iki 100, vidutiniškai 138, bet kaip jūs sakėte, 1/3 iš vis nemokėtų. Aš dar noriu vieną klausimą prieš pokalbio pabaigą. Apskritai, jeigu kalbame ne tik apie šitą mokestį, bet ir apie infrastruktūrą miestų, sostinė dabar yra kamščiuose spūstyse dėl siaurinamų tarsi gatvių. Apskritai, didžiosios sostinės kalba apie greičio ribojimą, kaip aplinkosaugos tikslų pasiekimo priemonę. Ar jūs matote kažkokių svarbių žingsnių daromų ir šią kryptimi, net ir turbūt viešojo transporto infrastruktūros gerinimas, ar vis dėlto ne? Tikrai nematau ir tai dėl to yra apmaudu, nes miestuose važinėti nuosavu automobiliu neturėtų būti patogu. Neturėtų. Mūsų miestai turėtų būti sukonstruoti taip, kad mes mieliau rinktumėmės dviratį, ėjimą pėstute arba važiavimą viešuoju transportu. Vilnius, pavyzdžiui, dar 2013 metais buvo įsipareigojęs nutiesti daugiau negu 200 km dviračių takų. Praėjo 7 ar 8 metai. Mes dar nesam pasiekę to skaičiaus. Vis dar mažiau negu 200 km. Tai yra labai nepatogus miestas dviračiams dėl savo kalvų. Taip, bet ir ne tik dėl neteisingo miesto planavimo, kur yra sutelkiamos paslaugos viename centre ar ne, nors galėtų būti vystomi mikrorajonai taip, kad tu tau reikiamas paslaugas pasiektum tokiu atstumu, kurį galėtum įveikti ir dviračiu, ir pėstute, ir taip toliau. Bet aš ko tikrai labai pasigendu savivaldybių indėlio į šitą diskusiją, nes iš naujojo mokesčio surinktos lėšos turėtų būti panaudotos būtent viešojo transporto plėtrai, patogumui, už ką bus atsakingos savivaldybės. Kol kas negirdėjau nei vienos, kur
kuri pristatytų planą konkretų su skaičiais, kaip jie panaudos tuos pinigus ir atskleistų tokiu būdu žmonėms, kad viešasis transportas pagaliau tikrai turėtų tapti patrauklia alternatyva. Pandemija, aišku, čia turbūt irgi savo korekcijų atnešė, nes daug žmonių nebenori sėsti į viešąjį transportą vien dėl šios priežasties. Aš dėkuoju Jums už pokalbį, kalbėjome su Žaliųjų partijos pirmininkė Ieva Budraitė apie planuojamą automobilių taršos mokestį, kuris įvairiais skaičiavimais per metus galėtų atnešti 170 milijonų eurų pajamų. O dabar keliaukime prie tos pandemijos, kuri koreguoja net ir aplinkosaugos rytis. Kalbėsimės, tiksliau, mano kolegė Reda Gilytė pasidarė.